se aspirghiere. Acum pe suflet. Aia, nu vreau răbut. Gazas skrendė karočio dakui, atsidaro iki filkato B. 2 štukos 500 jaučių, dar daugiau gali gil. Neturi nuo to ribojimo, žinai. Tai vat buvo vakar naktį užkūrę. Viskas kaip ir būtų neblogai, išskyrus kelios problemėlės, kur buvo. Tai alkūninio veleno signalą pametinėjo, tai ten sakė daktaras, greičiausiai kompė užteks pamodint, jeigu neužteks, tai dar reiks didų holo daviklį alkūnio verino, bet, nu žodžiu, greičiausiai viskas bus ok, nes atrodo, ten buvo jau daręs taip ir jo, žodžiu, nu tiesiog kompą biškį reik pamodint, kadangi tas pats vemsas ten yra, tie visi bairiai. Toliau, ką mes turim dar, čia išmetimo biškį leido. Nu, išmetimo dujas per vaizdgeito, ten išėjimą iš kolektoriaus, tai nusėmiau, pasirodo, kad ten netarpinės nebuvo, šiaip ten nejudinau tos vietos, atrodo, lyg tai viskas tvarko, bet, nu, pasirodo, netarpinės nebuvo, tai vat, sudėjom ten, dabar jau viskas turi būti gerai, toliau čia biškį laidus aptvarkim šitus, tai padariau, atrodo, ten dar hamutas vienas buvo prasuktas, tai jau šintovų žodžių pakeičiau dar hamutą, kad neleistų antifrizo. Pakeitėm tuo pačiu ir tepalą, ten buvau supylęs belę kokį tiesiog, kad praplautą variklį, nežinia kaip čia kas buvę. Supylėm dabar jau 10 šiam, filtriukas taip pat irgi naujas. Čia dar pajungim tą antifrizo lygio daviklį. Na ir žodžiu, kaip ir viskas ready. Važiuos daktaras, modinės tą kompą įmesim ir turėtų viskas būti gerai. A, dar vienas dalykas, kas turbūt labiausiai užkniso ir nesisekė, tai su šitas sklendė. Čia jau ir ant stokinio kompo, tas klientai grybauja, pastoviai, žodžiu, jų problemos dažnos. Tai esmė, kad čia elektrinė sklendė, kuri reguliuoja tik laisvas apsukas, tai toks kaip ir geras dalykas, bet, žodžiu, finale gaunasi šūdo krūva. Esmė, kad čia visokį padyla kontaktai, padėties nemato, varikliukas ten nedirba normaliai, ar stringa kažkas ir vienos problemos tik tai. Tai iš esmės buvo kaip ir iš pradžių planas šitą pašalinti sklendę, bet kaip ir paprasčiau buvo palikti, tai, nu, žodžiu, toksai pem-am-pem, tai vagavosi, kad biškį problemos čia su jau. Bet išspręsim šitą problemėlę kitai biškį, nes dabar tai čia biškį grybai tokį su tom laisvom apsukom, tai kartais atrodo lyg normaliai, paskui pradeda vėlis mėtytis ten, nu, esmė, kad ir jautri labai tą sklendį, ir jinai dar kaip padilus, tai labai sunku pagau tą dalyką visą. Na ir jeigu pavyks mums čia įveikti tuos dalykus, tai bandysim ir pralėkti šiandien. Šiandien pralėkėm, jeigu viskas ok, tada ryto ant stendo jau registruota įrašyta. Ir suksim ant stendo. Žiūrėsim, kas čia iš jos gausis. Tai vat biškį problemos gaunasi su to verino davikliu. Niekaip nenuskaito tas vemsas. Ir, nu, neaišku, gal čia ne tiek vemsas, kiek kad šiaip tas daviklis kažkoks nelabai geras. Nu, žodžiu, esmė, kad sunkiai nuskaitomas. Audi tam kaip ir su savo kompu sugebėjo padaryti, bet, nu, ta prasme. Esmė, kad yra geras dalykas tas, kad naujesnių ir, nu, kitų modelių, žodžiu, ant to pačio 1.8 variklio buvo holo sensorius, ant kai kurių. Tai, žodžiu, mes paėmėm tiesiog tą naują holo sensorių, jisai bolt-on yra visiškai tokios, nu, į tą pačią vietą, viskas ten paskaičiuota, nes, nu, gamykliškai buvo opcija tokia. Ir fiškį šiek tiek skiriasi, tai ten tie ūseliai. Gaunasi, kad reiks gal nupjauti kokį ūselį, kad jis įkištų į fiškę, arba tiesiog fiškę pakeisti. Bet iš esmės tai bolt-on upgrade'as bus ir turėtų visos problemos mūsų išnykti.
Nes dabar grinai ten apie 3000 viršaus iškart pametinėje signalą. Taip, tai viskas žodžiu, ok, įdėjom tą naują velino daviklį holo ir viskas susitvarkė, apsakas priima dabar. Sulituosim čia laiduką dar vieną perdaryt biškį reikėjau, kai iš holo, tiksliau iš VR į holo. Ir daktaras turi dar ten vieną A4 tokią pačią, iš esmės panašus etapas, tai žodžiu varysim vienu metu abisukt. Žiūrėsim, kuri daugiau įsoks. Pas mus biškį turba riebesnį. Klaksa. Kur solenoidas klaksa, paklausysim viskas. Tai va, atvarėm į diesel animals, čia užregistravo daktaras. Ir žodžiu jo, dabar nežinau, tą naudelę varysim antrą turbūt. Dabar šitą varysim. Žiūrėsim kaip čia kas. Tai keli pravažiavus, nu, šiaip ir jie bus mišiniai ten visi, tai reikia daug nuliesim, tai, nu, bet šiaip principe, kaip ir viskas, okei, tik tie purkštukai tokie įdomus, nes pagal viską turėtų nereikti tiek liesint. Tai atrodo, kad jie, nu, kažkokie įdomus, o laisvų kaip ir kažkaip, sako, reik daug labai jų atsukt. O kai, ta prasme, daugiau paduoda kompo signalų, tada staigiai jie pradeda žymiai daugiau kuro duoti. Nežinau. Turėjom šiokią tokią problemą su purkštukais. Buvo tiesiog prapurškę kuro čia apsilaistę. Tai žodžiu, nėra prasmės čia palikti taip ir rizikuot, nes nu, kam yra problema, tai kad aišku, tie purkštukai nebuvo sukurti čia dėti. Tai čia yra sudėti dar adapteriai tokie, kad, nu, kad jie įsidėtų tiesiog polton. Tik tai, kad tie adapteriai irgi nėra idealiai tinkantys, tai, nu, žodžiu, čia kaip ir viskas ilgis gaunasi ok. Tik tai, kad tas sandarinimas, kur originaliai padarytas į tą grivelį, gaunasi ne toje vietoje biškiai, kur reikia. Nes čia va tokie lizdai, tai čia toks, žodžiu, įdomus reikalas. Smėkatalis dar čia vat išsukė ir jeigu pažiūrim, kaip čia gaunasi, tai vat grinai ta sandarinimo vieta, kur yra sugalvota, tai jinai yra tikrai grinai, ta prasme, toje vietoje, kur nieks nesandarina, reiktų, kad būtų aukščiau. Jeigu būtų šitaip, tai būtų tada gerai, bet jisai sulenda giliau ir nesandarina. Tai žodžiu, aš buvau sugalvojęs tiesiog taip padaryti remandžetukas, tada įsirėmė į ten. Ir viskas būna plius minus kaip ir normaliai, bet, nu, reiškia, apie didesnių būstų ir panašiai, tai net laiko. Greičiausiai pagrindžiai dėl to, kad čia yra padarytas, nu,
šitą vietą tokia šešiakančių įsidėti, kad galėtum įsukti ir išsukti. Ir tie vat kantai visi, į tuos kantus gali išsprūsti žiedelis ir praleisti. Ne pats geriausias variantas buvo, nu kaip ir veikia, bet sakau, vieną kartą biškį prapurški pro šoną čia kurą per pirmą prūkštuką, tai žodžiu, reikia padaryti geriau. Tai manau, protingiausia bus tiesiog paimti ir dar vieną kantą padaryti, jį padaryti toj vietoj, kur reikia. Tai vat šį čia maždaug šitoj vietoj, ištekinti, manau, tekintojas turėtų apie problemų padaryti. Tada įmesim čia manžetuką ir tada gausis, kad sandarinsis grinai, vat, nu, kaip ir priklauso. Toliau dar šitus irgi išėmėm, nes labai keistai tie purkštukai dirba laisvų, nu, ta prasme, pagal normas tai kažkokia nesąmonė, tai arba tie purkštukai čia yra kažkokios padėlkus, ar jie labai pavargę, ar nežinau, arba tie angaliukai ten nieko gero nepadaro. Tai žodžiu, išimsim dar, nedėsim tiksliau tų angaliukų, kurių paskirsto, nes, nu, čia reiškia, paskirsto tą srautą tos angelės, nežinau, tiksliai. Čia kažkokiam aplikacijom gal reikalinga, bet manau, kad tikrai čia jų nereikia, to labiau, kad čia netų oštų jau 3, tai, nu žodžiu, bet kokiu atveju. Viskas bus ok, tai bandysim be jų ir bandysim šitą padaryti. Su purkštukais viskas turėtų būti ok tada. Toliau su laisva jėga, tai padarėm tokį varščiuką, kad reguliuotųsi su varščiuku laisvus apsukus. O per kompą iš viso atjungim, kad šitos sklendės iš vis nevaldytų, nes žodžiu, jie suvaldyti čia sunku, reikia, nu, esmė, kad grinai daryti, kad jie abi pusės sukiotų čia panašiai, nes jis, nu, nepasigauna. Čia esmė, kad tas veikimo principas toksai, kur PWM signalų nelabai normaliai, tu jau pavaldysi tiksliai. Tai va, tai padarėm varščiuką, su kuriuo galim laisvas apsukas reguliuoti, tiesiog kažkokį bazinį vienetą kažkur tai atsistot. Pastatėm, kad pašilus būtų šiek tiek aukščiau negu norim. Ir tada per kompą degimo pagalba yra toks, kur laisva jėga reguliuojama degimo pagalba. Jeigu vėlinam degimą, krenta apsukus, jeigu ankstinam, tada kyla. Tai va tokiu principu padarysim reguliavimą be jokio laisvos jėgos voštuvo. Tai ypač efektyvu yra didesnių litražų varikliam, bet ir su šitu veikia normaliai. Tai vat, dėl generatoriaus dar buvo problemų, kad nekrovė normaliai. Ir kuo toliau to praščiau krovė atrodo, tai žodžiu, aš jau pradėjau išiminėti viską, atsukau ten tą pliusinį laidą, kur prisuktas prie jo. Ir pastebėjau, kad ten ir ta veržlė supuvus ir tas laidas ten kontaktų normaliai kaip ir gal nebuvę. Ir tiesiog priveržėm viską, nu, išvalėm ten viską, priveržėm ir dabar krauna puikiai. Tai vat, tai nieko nereikėjo daryti su generatoriumi labai gerai. Nu, padarėm vieną patys, tiesiog paprastuoju būdu varščiukas kiaurai. Tada užsisuko veržlytė čia. Gaunasi toks reikalas, kurį galima kažkur įsidėti. Įsidedam į grėžimo staklės ir su bulgarke pjaunam tarpuką. Tai vat, visai čia gerai išeina, iš tikrųjų, manau, puikiai čia tarnaus. Nu, vat ir viskas idealiai gavosi. Čia dar tą gumelę palikom kaip atramą, kad būtų, nu, tokia atrama, nes jeigu be jos, tai tada bus per giliai biškį sulys. Tai žodžiu, jo, sandarinimas idealiai, viskas čia įsistato dabar. Tai surinksim ir bus viskas su purkštukais. Manau, kad bus ok, dar gali būt, kad mišinius reiks pareguliuoti, nes nuėmėm mes tas kaiporėlės nuo jų. Bet šiaip tai, jo, turėtų būti ledas. Tai apsižiūrėjom viską čia apačioj, viskas atrodo labai blogai, niek čia nebėga, nevarva, neleidžia, nu, biškį čia chamutą radiatoriaus paverdžiam. Čia kadangi originaliai būna ta greita jungtis Volkswageno, tai čia perdaryta. Ir žodžiu, kažko labai stebuklo neprigalvosi čia daugiau. Tai nežinau kodėl, bet ten biškį taip prasisunkia buvo antifrizu. Tai paverdžiam turėtų neleisti. Čia šiaip biškį apibėgė antifrizu, nes ten šlangą vieną keitėm dar. O daugiau, nu ką žinau, kaip ir viskas neblogai čia. Su išmetimu irgi viskas gerai, įsitvirtinimai, ausikės padarytos, laikosi tvarkingai, viskas vietoj. Pakeistos mūsų gumos irgi tarnauja tvarkingai. Tai principė ne kažkas čia liko, galima bus jau atidavinėtą mašiną. Tik tai dar įmesim bus to, nu, map sensorių. Nes dabar map sensorius iki 1.7 baro mato ten, tai mes tiek ir pučiam, žodžiu, kažkas tokio. Tai reikia mes didesnį, nes jeigu kartais overboostintų, map sensorius nematys daugiau ir nematys niekas, prasme kompas nieks neišjungs, gali biškį negerai padaryti. Tai uždėsim už tai čia tas pala 3, jo, man atrodo 3 barų šitas yra. Tai reiškia, mes turėsim rezervo ir jeigu dar kažkada ten pūst norėsis daugiau, tai galima bus ir pūstelt.
Ir dabar galima bus įjungti boost katą, kad jeigu perpūstų turbiną, išjungtų. O čia realiai, kad pūstelt jam daugiau, tai reikėtų įdėti galvos špilkas vietoj varžtų, tada būtų gerai ir kolektorių įdėti geresnį išmetimą, nes šitas špižinis ne pats geriausias srautas jau yra ir detonacija iššaukia ir šiaip žodžiu ne pats didžiausias efficiencias su juo gaunasi. Toliau velenėlių reikėtų atmosferiko sumesti irgi padėtų tas dalykas arba dar rimtesnius kokius nors, bet jau vienas atmosferiko užtektų. Na ir žodžiu matysim, gali būt, kad kažką ir dar tobulinsim, bet kol kas bent jau šitą etapą baigiam ir galima jau bus važiuot. O kaip toliau, tai jau paskui bus sprendimas žmogaus. Nes čia vis tiek pinigų susidarė nemažai, nes čia ir darbų buvo nemažai, čia tokių daug kas reikėjo iš naujo tiesiog padaryti viską, nes buvo tiesiog belekai padaryta. Tai va, to dabar viskas veikia. Audelė eina į pabaigą, viskas kaip ir okei, okay, tai dabar paskutiniai dalykai, tai likę kad šaltas kūrimas, ten acceleration enrichmentą sutvarkyti, nes irgi ten, žodžiu, tokie visi niuansai, kur starletui praleidau sukalibruot jau turbūt metai laiko ir tai nėra ten idealu, nu bet jau viskas galima važiuot. Tai šit čia, nu esmė, kad kiekvieną dieną užsikuri, žiūri, pakoreguoji biškį, kitą dieną vėl užkuri, arba ten žiūri, po kiek laiko, kai pilnai atvėsta, vėl užkuri, vėl žiūri, ar tau pakoregavimas padėjo. Na žodžiu, visokių tokių niuansų yra, kur užtrunka, kad važiuotų smagiai mašina, bet viskas tuo esi vietas. Tai žodžiu, dabar mes dėsim dar launchą, darysim tiksliau, tai darysim nuo sankabos pedalo, kaip starletė. Nežinau, man tai patinka, viskas ten puikiai veikia, nežinau tiksliai tik tai ant VEMS'o, kaip programuojasi tas launch'as ir flat shift'as, nes šitai mašinai reikia būtinai launch'o ir flat shift'o, nes turba didelį, ją užpučia vėlai, pilnas boost'as būna ties 4,5 tūkstančio kažkur tai, bet jeigu tarkim, ten važiuoji ties 5 tūkstančiais apsukos ir tu staigiai numeni dugną, tada vis tiek nu, nebūna, kad greitai užpučia, reikia laukti ten. Ir lygiai tas pats, jeigu varai ten tarkim, žodžiu, kokiu antru bėgiu iki redline'o, tada jungi trečią, tai vis tiek, kai perjungi ir spaudi dugną, būna nemažas tarpas, kol užpučia vėl tą turbą iš naujų. Tai labai reikalingas yra flat shift'as, kad galima būtų, nu, taip jau normaliai važiuot, ar ten kažką padraguot, ar, nu, esmė, kad greičiau įsibėgėtum. Ir tuo labiau iš vietos irgi, nes, nu, be launch control'o irgi iš vietos nelabai sveja pajudėsi, čia 4 varomi, tai tuos ratus prasukti yra ką veikti. Ir reikia turėti galius tuo metu. Spirt sankabos irgi nelabai gali, nes čia luš visi pusė šiai dėžiais ir reduktoriai. Nežinau, kaip tiksliai šito modelio laiko, bet smė, kad irgi ten spardyti, geriau nespardyti. Bet kad padoriai bent jau pajudėti kažkaip tais, tai reikia dėti launchą. Ir kad toliau važiuot gerai, reikia dėti flat shift'ą. Nu tai iš esmės nuo to pačio mygtuko. Tai jeigu VEMS'as programuosis taip kaip ir mano KDFI, kur starlėte yra, tai viskas turėtų labai fainai čia gautis. Čia realiai yra stabdžių varlytė, čia kažkoks vat kodas yra, jeigu kam bus įdomu, tiesiog čia stabdžių varlytė yra. Tai mūminai tinka ir viskas čia turėtų puikiai veikti. Tik tai, aišku, dar vienas tas niuansas toks yra, kaip ir ant starlėto, tai kad reikia nedėti kojos ant sankabos, nes jeigu uždedam koją, kadangi mygtukas šitas yra stabdžių varlytės, jisai yra jautrus, nu taip sakant, uždedi koją biškį paspaudi, tik tai iš karto suveikia. Tai reikia nelaikyti kojos ant sankabos, nes jeigu netyčia palaikai būna kartais su starlėto, ten, nežinau, iš įpročio kažkokio, tai būna, kad įsijungia tas flat shift'as, nors tu tiesiog bėgėjais. Tai, nu, čia tokia, kaip pasakyti, vairuotojo, sakykim, problema. Tai, kas yra išmokstama, iški pasivažinėja ir įpranti paskui. Bet, jo, turėtų būti viskas fainai. Ir pažiūrėsim, kaip sekasi tada launchin, kai šitą dalyką sudėsim, sumapinsim visą. Aišku, jeigu orai leis, nes dabar žiema, tai nelabai išeina, nu, tu prasme, nereikia launchų, kad prasukt ratus. Na, va, mygtukas dėtas į vietą. Viskas veikia. Ir dabar dar tik tai ant VEMS'o yra du kanalai atskiri, launch control'ui ir flat shift'ui. Tai darom čia mygtuką launch control'ui, o flat shift'ui bus nuo sankabos. Na, tai sukonfigūruota kaip ir yra dabar ir flat shift'as nuo sankabos. Čia jo kanalas 7. Wide open throttle shift cut. Ir launch'as ant atskirų mygtuko, čia ant panelės. Antras kanalas. Tai reiks tiesiog išlysti į lauką dabar ir pasibandyti.
Čia daktaras kaip ir sumėti biškiai parametrus maždaug, kad sakė, turėtų būti gerai. Čia gal šitą reiks šiek tiek pamažinti, kad mažiau į minusą degimą varytų, kad mažiau launčintų, to prasme šaudytų ir automatiškai čia būstas užkeliamas nuo to priklauso. Tai žiūrėsim pagal taip, kiek būsto užsikelia, ten kokius, nežinau, 0,5, 0,8, kokius tam tarpė užsikels, manau, ir bus gerai. Nu, žiūrim, kiek užpučia launčo. Iš esmės, mygtuką nuspaudžiam ir susiaktyvuoja launčos, kol laikom, tada atleidžiam ir jis atsiaktyvuoja. Neveikia, tai žodžiu, dabar kai nepaspaustas. Tiesiog paprasčiausiai ribotovas, jeigu laikom. Šiaip tai taip, norėtųsi stabiliau biškį. Nesu tikras, kaip čia jį padaryti dabar stabiliau, reiks gali būt, kad pažaisti arba daktaro paklausti, kad greičiau būtų. Dar!